Vilniuje švenčiamas Šventas Kazimiero iškilmės ir labai simboliška, kad kažkaip netyčia taip atsitiko, kad būtent šitą dieną vyksta 2 dienų seminaras pas mus pavasario šventės ir būtent šią dieną mes rišome verbą vilnietišką. O verba vilnietiška, kaip etnologai mano, tai ir yra kilę nuo Švento Kazimiero kulto, kai buvo eisenos daromos jo garbei ir neždavo baltas gėles, baltas lelijas, Švento Kazimiero simbolį. Wenn der Tauwind über das nördliche Polen zieht, feiert die Stadt Wilna zu Ehren des heiligen Kasimir mit dem größten Markt des Jahres das Kazjuki-Fest. Aus 200 und 300 Kilometer entlegenen Dörfern bringen die Bauern ihre Waren zur Stadt. Tagelang ziehen kleine Panjepferdchen schwer beladene Schlitten und Wagen über die oft gänzlich aufgeweichten Straßen. Tag und Nächte stehen sie geduldig in Wind und Regen auf dem Markt. Das wichtigste Produkt für diesen Markt sind die Kazjuki-Brezen. Ganze Dörfer beschäftigen sich mit ihrer Herstellung. Arm und reich kauft das volkstümliche Backwerk. Tai kadangi kovo 4 dieną dar nežydi lelijos, nei baltos, nei jokios kitos, tai būdavo daromos iš popieriaus, iš balto vaškinio popieriaus tos lelijos. O po to jas pradėjo puošti dar kažkaip tai, dar kažkaip tai. Ir išsivystė iš to tokio pavidalo vilnietiška verba, kurios analogų nėra jokiam pasaulio krašte. Jeigu jūs kur nors pamatysite verbą, žinokite, kad tai yra arba Lietuvoje pagaminta, arba jau nukopijuota nuo Lietuvos meistrų. O meistrės čia daugiausia apie Vilnių, apie Kriaučiūnus, apie Pilaitės rajone, žodžiu, Sudervę, buvo didžiausias židinys tų verbų. Ir štai pas mus šiandien čia susirinkę mokytojos, pradinių klasių, darželio auklėtojos, darbų, technologijų mokytojos, kurios nori išmokti ir marginti margučius, ir skutinėti, ir verbas rišti, žodžiu, visų tų pavasarinių darbų, kuriuos lydėdavo šeimose, kur būdavo daroma. Dabar jau šeimose jie nei vaikai negali šito išmokti, nei suaugę, ir todėl renkasi pas mus mokytojos, jos čia išmoksta, paskui parneša į savo mokyklas, į darželius ir moko savo auklėtinius. O šiemet mums sutiko pasidalinti su šituo amatu labai garsi rišėja Agata Granicka. Jinai pasikvietė į talką savo mamą, jinai pasikvietė savo kaimynę ir dargi savo dvynukės dukras. Ir dabar čia visos didžiausių būrių moko, aprūpino mus žaliavomis labai gražiomis, jos yra nudažytos gana ryškiai, čia yra tokia šito krašto tradicija.
esu verbų pynėja, dar plus floristė. Jau verbas pradėjau pinti, kaip man jau suėjo gal 10-11 metų ir manęs išmokė iškart mano senelė. Atvežėm iš namo pilną visokiausių žolelių, kur pačios auginom. Atvežiavom labai jau, galit ir pasižiūrėti, koks didelis krepšelis mes čia atvežėm. Aš, mama ir mano dukros nedaro iš tokių naujų. O kaip manęs senelė išmoko kokios va tokia technologija, kokia jau ten kaip ką daryti, tai mes jau iki dabar taip darom. Ir tokios gėlytės, kaip man senelė parodė, kokios reikia rinkti, kada reikia rinkti, kur reikia. Pagaliukas, siūlai ir žolelis, bet tu tokių dalykų nieko nepadarysi. Be siūlų nieko nepadarysiu, bandė, kad su klijais klijot. Aišku, nieko ten ir neišėjo. Manęs kažkaip tai senelė išmoko ir man labai patogu, bet tai, kad laikyti čia, aišku, po to ir kaklas skauda, ir rankos skauda, vis tiek jau mes jau darom taip. Ir siūlas turi būti visada įtemptas toks. Po vieną žolelę, iš šitų va tokių žolelių labai lengva daryti. Aišku, jau čia labai sunku surasti, kad pas mus jau taip jau išardyta iki galo, kad praktiškai nėra pas mus. Tai mes važiuojam į Trakų rajoną ir tenai renkam. Tai čia irgi vasarai tokie maratonai darom po visą praktiškai Lietuvą, kad surinkt žolelių, kad po to žiemą turėti iš ko pinti. Kad šiaip sau niekas nebuvo daroma, dėl dekoracijos grinai. Tai buvo apeiginė verba, nors tokia va puošni, kaip jinai dabar yra, jinai jau apeigai irgi nelabai naudojama, kadangi suzunda ten prikaišio, tokių labai aštrių gėlių jau pasitaiko. Tai taip, jeigu paplaktų su ta verba, tai gal ir nelabai būtų gerai. Nors iš kitos pusės pažadinti pavasarį tą gyvybę, kamgi plakdavo su ta verba? Tam, kad ligonį paskatintų pasveikti, mažą, užaugti, ten suaugusį žmogų, kad jis turėtų jėgų visiems metams, toksai savotiškas, budinimas žmogaus. Ir verba, aišku, turi ir tą labai seną pagonišką kilmę, kadangi tai yra tarsi ir gyvybės medžio simbolis. Ir turi krikščionišką kilmę, kadangi Kristus irgi buvo sutiktas į Jeruzalę, įjojo ant asiliuko ir jam po kojom klojo palmės, palmių šakas. Ir dabar mūsų tradicijoje, va čia apie Vilniaus kraštą ir vadina jas palmių. Pašventinta verba yra ypatingo sakralumo jau. Aš manau, kad kol žmogus suriša, jau jis pašventina tą verbą. Kol jis suriša tuos augalėlius ir pirmą kartą pašventina, paskui, kai suriša antrą kartą pašventina. Trečią kartą jinai šventinama bažnyčiai ta verba. Ir aišku, kad jau tokia verba yra kišama už barkio, kažkur tai už šventų paveikslų.
ir jinai turi galią ir apsaugoti nuo perkūno ir nuo kitokių blogų jėgų. Ir jingi būna pasmilkinama verba ir išginant gyvulius pirmą kartą. Ir mirštant, ir tų žiedelių netgi ir arbatėlę įmeta ligoniui. Žodžiu, labai įvairi paskirtis. Kiaušinius aprūkina, kur juos deda po višta, kad išsiperėtų viščiukai. Žodžiu, su ta verba labai daug atliekama įvairių dalykų. Aš atsimenu dar mano močiutė, taip, jeigu tik tai sugriaudavo perkūnas, jinai tuoj nusitraukė terbelę, kur nubraukti yra spygliai. Pas mus Dzūkijoje nebūdavo tokių verbų, darydavo tiesiog kadagio šakelę, surišdavo raudonais siūlais ar žaliais vilnoniais ir nubraukdavo paskui tuos spyglius į terbytę, kai tik pradeda griaudėti perkūnas, reiškia uždega ir tuo dūmu aprūkina visus kampus ir dar gieda ponia karaliau dieve Abraomą, dovanok man pagadą ir atolink lietų. Žodžiu, atlieka tokius veiksmus ir niekad nieko blogo neįvyksta tuose namuose. Siūlas, kuris būna perištas, spalvotas, irgi naudingas būna, kada moterys pjauna rugius, užpjauna riešą, taip vadinama, kada skauda, pertemptos venos yra. Tai tiesiog užriša tą siūlą ir praeina. Verba yra viena iš tų tautodailės rūšių, kuri yra labai dinamiška, kadangi žmonės pradėjo rišti tam tikrus tik tai augalus pradžioje tik tai miško augalus, paskui lauko augalus jau į verbas, paskui jau pradėjo sėti net specialiai žolynus, va čia jau mūsų meistrės atsinešė ir tų sausukų vadinamų statica, kuri jau auginama specialiai darželiuose arba netgi šiltnamiuose, kuriuos jau dabar įpina į verbas. Žodžiu, konkorėžius buvo vienais metais pradėję. Labai įdomu, kad kiekvienais metais dominuoja vis kitokios spalvos. Atsimenu, kažkuriais metais visos verbos buvo tokios užtamsintos, net man keista, tokios juodos arba rudos arba tamsiai violetinės tokios spalvos. Kažkaip labai buvo madoje, arba tamsiai mėlyni tie rugiai nudažyti, paskui vėl prašviesėja, nežinau su kuo tai susiję, čia būtų labai įdomu pastebėti ir taip užfiksuoti, tiesiog su kažkokiais, aišku, socialiniais, psichologiniais žmonių pakeitimais. Na ir tai tikrai labai dinamiška tokia rūšis, atsiranda vis naujos formos, kaip sakiau, nauji augalai, atsirado galų gale didžiausia verba, šiemet bus rekordo siekiama ir 6 daugiau dar čekoniškių verbų rišėjos suriš, bus panaudota scenografija į Kaziuko mugės, tos didžiosios verbos. Surišo ir pačią mažiausią 4 mm verbą ant dantų krapštuko, čia net nereikia pagaliuko, o ant dantų krapštuko tiesiog suriši. Ir mūsų verbų pinėjus pristatė visą puokštę, visą istoriją verbų pinėjų, tai būtent nuo pačios mažiausios, kuri yra 4 cm ir verba 6,5, ta, kuri jau bus liktai nenešiojama, tik tai eksponuojama ir kaip atributika, kaip tam tikras puošybos elementas. Verbų pinėjų yra 36, net yra apie 40 verbų pinėjų. Verbų pinėjus atėjo savo šeimom. Vienoje šitoj procese dalyvauja močiutė, kuri verbas pina, mama, dukra jos, keliauja dar ir anūkė. Pirkit, paskui ateikit. Žmonės dabar neturi tiek kantrybės ir jau tokių tikrų, tų volelinių, kiliminių, tų kaip vadinasi verbų, labai retai dabar yra ir Kaziuko mugė, ir verbų sekmadienį, labai retai pamatysi. O riša tokias, kurios greičiau pasidaro, pigesnėms sąnaudom ir tokios, sakyčiau, džiaziškos tokios verbos, be to tikro tradicinio rašto.
Šiaip Vilniaus kraštas yra ypatingas tuom, kad jisai turi Vilniaus verbą. Ir nuo to galbūt reikia ir pradėti. Prieš beveik 15 metų vietinis gyventojai nusprendė įkurti ansamblį. Ir švenčiant 5 metų jubiliejų mes pirmiausia savo rajonui ir visai Lietuvai, netgi galbūt visai Europai pasidovanojom būtent šitą verbų muziejų. Tiesiog sunešėm viską, ką turėjom iš visur. Verbos galima surūšiuoti, reiškia, jos yra ir rūšių skirtingų, ir skirtingų formų. Būtent popierinė verba tai yra vienoji rūšis, antroji rūšis verbų tai yra verbos tos šventinamos, autentiškos, kaip jos vadinamos tikromis verbomis, ir Vilniaus krašto verba. Tai būtent verba iš sausų gėlyčių, iš sausos žaliavos, rišta ant lazdino kotelių ir kur yra naudojamas jau tas pynimas, siūlas. Nes yra 3 įsireiškimai, kaip ta verba gimsta Vilniaus krašto. Sakoma, kad suka, nes tikrai suka, nes pagrindinis motyvas yra sukamas, yra kotelis, ir pati verba lyg tai pati apsisuko. Kita, kad riša. Ir netgi ryšimas ar pynimas. Nes vis dėlto ryšti galima, reikia kažką tai užryšti. O dėl ko, kodėl kad ryša? Todėl, kad vėl, kad naudojamas yra siūlas ir tas vadinamasis dar trečias, kad pynimas, nes mes galim kasą supinti, bet autentiškai 3, reiškia, tie terminai yra naudojami. Vilniaus verba yra charakteringa tuom, kad jinai yra ryšama iš visų žolelių augančių būtent gyvoje gamtoje. Nes tai yra žmogaus ryšys su gamta. Jeigu lazdino kotelis yra paimtas toks, koks jisai turi būti, o yra legenda, kad vieną dieną ėjo Marija su Jėzu ir buvo toks oras kaip šiandieną, labai lyjo. Ir prašėsi į vieno medžio, kito medžio krūmo, kad priimtų į savo pastogę, niekas nepriėmė. Tik tai vienas lazdynas priėmė ją į pastogę savo ir kai baigėsi audra, Marija išeidama padėkojo ir kaip po dovaną pasakė, reiškia, tokį sakinį, kad jūs išsaugojot mano kūdikį, o aš linkiu, kad jūsų vaikai būtų tokie pat stiprus ir tiesus. Ir šiandieną mūsų moteris padeda lazdynui sukrauti vaisių, nes jeigu jinai nukerpa ūgliukus mažus, tai reiškia, nedarosi laukinis, kaip jos sako, tas krūmas, jis gali turėti vaisių, o tos pagaliukus naudoja. Tas pagaliukas visą laiką yra tiesus. Todėl pirmiausia, reikia paruošti tą pagaliuką ir čia tikrai padeda ne vien tik tai vaikai, bet padeda ir vyrai. Ir ta pirmoji galbūt Vilniaus verba ir vadinama yra Ruščico. Todėl, kad Ruščicas nutapė Kaziuko afišoje tokią verbą ir jinai buvo labai graži. O kuom jinai buvo graži? Jie vadinama dar, reiškia, Ruščicuvka, tai čia vadina taip ir, reiškia, daugiausia inteligentija vadina, nes jinai turi šiek tiek žinoti pačios istorijas. O šiaip moteris vadina, tai yra kočela. Reiškia, apvali, kočelos, formos, nes viską, kodėl mes kalbam apie formas? Forma tai yra į kažką tai panašu. Tai čia kočelos forma, bet ta kočelos forma yra austinė. Ir mes turim kitą verbą, kuri tiek pat yra kočelinė forma, bet jinai jau ne austinė, jinai tiesiog yra apvalios formos, nedidukė, maždaug iki 45 cm. O šitoje austinėje verboje, arba kitaip kalbant, tai yra dar verba kiliminė. Nes kaip kilimuose yra tam tikri ornamentai, tai čia. Tokioj mažytėj verboj nelabai galima daug ornamentų padaryti, bet čia gali būti krypės, gali būti zigzagai, gali būti juostelės, gali būti vertikalios, gali būti horizontalios tos juostelės. Ir dažniausiai būdavo, kad spalvas naudodavo natūralios, tai būtent jonažolė, kada išdžiūna, jinai būna tokia rudos spalvos. Mes turime šlamučius, geltoną spalvą, ir dabar mes matom, kad baltai panaudojo baltos gėlytes, tai būtent ir iš sodo, iš daržų, ir galbūt tas, reiškia, daržo gėlytė ir sodo gėlytė atėjo į verbą dėl to, kad paįvairinti verbą. Nes vis dėlto tai yra kiekviena moteris ir verbų pynėja stengiasi, kad jos darbai būtų kuo gražesni ir kuo patrauklesni. O ko mes galime? Mes galime formos dėka jas paįvairinti ir spalvinę gamą. Tai ir atsirado spalvos. O pradėjo dažyti tiesiog pradžioje, dažydavo su burokais, dažydavo su ąžuolo žieve, dažydavo tiek pat ir su, kaip ir kiaušiniu, būtent su lukštu, bet tai būdavo labai delikačios spalvos ir jos, kaip įžiūdavo, tai tiesiog spalva būdavo labai blanki ir ne tiek buvo pastebimi, reiškia, visokiausi raštai.
Kita forma Vilniaus verbos tai yra širdelės formos verba. Širdelės formos verba yra nukopijuota nuo kaziuko medolio. Ta širdelė. Ir va čia mes turime tą širdelę vėl tiek pat. Yra dvipusė ir vienpusė. Širdelės formos verbos turi kitokį paskirtį. Tai yra verbos, kuriomis yra puošiami šventųjų paveikslai. Todėl, kad jinai yra plokščia, galime padėti. Tokias verbas dažnai labai neša ir ant kapų. Ir iš ko aš skaitau, kad vis dėlto širdelės nuo plokščių verbų prasidėjo ir būtent vėlinių puokščių gamyba. Turim kitas Vilniaus verbas, būtent su Kazimiero karūnos elementais. Šiaip moteris vadindavo liaudį burbulais, bet čia tokia maždaug daugiau galbūt pailgos formos, bet gali būti ir labiau burbulą priminanti forma. Tai yra kaziuko elementai, ir jau šitą ir knygoje yra parašyta, ir pas Juozas Kudirka apie tai rašo, ir aplamai siejamas yra kaziukas su verbų atsiradimu, todėl kad vis dėlto per kaziuko procesijas senais laikais buvo puošiami vežimai amatininkų ir buvo popierinės verbos ir buvo po to tik tai kaip atsvara atsirado vis dėlto ir Vilniaus verba, todėl kad kaimiečiai negalėjo išpirkti, būtent jiems buvo per brangu nusipirkti verbą, kad tai siejama su kaziuku, o vėliau ta verba tapo ir tam tikrų elementų per verbų sekmadienį. Istoriškai mes galim traktuoti tai, kad verba susieta yra su būtent su verbų sekmadieniu ir su žmogaus galbūt labai tamprių ryšių su pačia gamta, nes turi tam tikrą ir paskirtį. Jeigu viršūnėlė visą laiką turi būti kadagiukas arba nendrės, ir senos moterytės sako, ar tu skaitai Seną testamentą, tai ten parašyta, kaip Dievas atskiria dangų nuo žemės, o tamsą nuo šviesos, pirmą gyvybę, reiškia gyvybės apraiška, tai buvo nendrelės, pradėjo kilti iš vandens. Ir spalvinė gama tiek pat būna, kad vis dėlto suteikiama kuo aukščiau, tuo būtent tauriau ir kuo žemiau, tuo arčiau gamtos. Ir šiandieną iš tos autentiškos verbos, būtent iš kadagiukų blindės ir Berželio Šilino kaime moteris ištraukia vieną kadagiuką ir kaip blogas oras tiesiog degina ir žignoja dangų. Su rykštelė, būtent blindės, išgena pirmą kartą arklius, ganiklas arba karves, čia irgi tam tikrą apeiginę funkciją atlieka. O apačioje visą laiką turėtų būti sodrios spalvos ar žemės. Ir turime būtent dangų, būtent tą visą gyvenimą ir žemę maitintoją, kuri mums duoda viską, ką mes turime, ir būtent visą žaliavą, kur mes naudojam. Po truputėlį verba kinta ir turi savo paskirtį. Dar viena iš labai senų verbų, būtent senamadiškom verbom. Šita verba yra vainikinė verba. Tiek pat senais laikais buvo reiškia iš tų pačių žaliavų rišta, bet buvo mažiau būtent tų sodo gėlyčių. Būdavo dažniausias šlamutis ir vienas kitas sausutis. Stengdavosi ją pagaminti labai tokia sodria, už tai jinai yra vainikinė. Aš tiesiog klausiau, kodėl būtent sakot, kad tai yra vainikinė verba. Vainikinė verba, todėl kad jinai primena vainiką. Tai jeigu padėsi ant kapų, tai iš karto matysis, kad tai yra. Tiek pat darydavo iš dviejų spalvų. Viena pusė darydavo iš nedažytos žaliavos, tiek pat darydavo ir plokščias. Tai yra pati seniausia verba, kuriomis buvo puošiami šventųjų paveikslai. Ir dabar dar, kada tiesiog einu vienam žmoguje arba su savo mokiniais į apylinkes, tai surandam labai labai daug verbų. Senų žmonės net neatsimena, kas ją užkišo, kas ją padėjo, kas ją papuošė, kaip paliepė taip pat ir prie šventųjų paveikslų. Kurti kitą verbą. Čia jau verba yra figūrinė verba. Jinai susideda iš atskirų elementų, nes daromi atskiri elementai ir po to jie sukomponuojami į bendrą verbą. Tai tokių verbų
yra labai daug. Bet jeigu žiūrėti tą verbą, tai mes galim pasakyti, jau šitoje verboje yra daug formų. Todėl, kad kaip ir klasika visą laiką yra klasika, bet iš klasikos gali išeiti ir kiti dalykai. Kaip ir modernioji muzika, taip ir klasikinė muzika turi savo pagrindą. Čia moteris pamatė, kad ananasas labai gražiai atrodo ir kad galima atvaizduoti jo tam tikrą formą. Va, tai yra dalis ananaso, čia yra tam tikras vainikėlis. Šita dalinės, jinai tokia yra kaip pats ežiukas ir vadina kaip ežiukas, kaip burbulas, bet tas burbulas gali būti ežiuko formas. Tiesiog vaikystėje aš prisimenu, kad mano močiutė visą laiką sakydavo, kad šventės reikia pasitikti labai draugiškai šeimoje, kad turim viską pagaminti nuo patiekalų iki papuošimų. Ir čia yra ir šienas, ir šiaudai, čia yra sausos gėlytės, čia ir lininiai siūlai, čia galima panaudoti net kartais buroką ir morką. Aš išmokau iš savo mamos. Mano mama pinė į mamos mamą. Tai suprantat, pas mus šeimoje dabar trečia kartą pinė verbos. Tai. Ir aš šitą vietoj daug žmonių išmokau pinti. Suprantat, į Teresę, kuri iš manęs išmokė, iš Ikoniškė žmonės irgi iš manęs. Kiekviena pinėja pina savo verbą, kiekviena turi savo idėjos paslaptis ir kiekviena pinė savo. Jeigu yra nors 2000 verbų, aš vis tiek savo verbą pažinsiu. Kad čia yra mano verba, mano rankų darbas. Anukas irgi jau taip, jau padeda, bet dukra tai jau 15 metų darė kartu. Kaziuko mugėje aš su dukra padariau 2 verbos didelės. Viena buvo 6 metrai, kita 6 metrai 40 centimetrų ir stovėjo prie rotušė. Ta verba mes nupinėm per 3 savaitės. 2 verbos svėrė apie 150 kg. Viena verba? Taip.